Labą dieną, kalbuosi su Lenkijos lietuvių draugijos pirmininku Algirdu Vaicekausku. Gerbiamas pirmininkė, kaip pandemijos metu gyvuoja Lenkijos lietuvių tautinė mažuma? Kaip rūpinasi valstybė ir kokia situacija su renginiais, kuriems buvo gautas finansavimas? Ar jie įvyks, ar buvo perkelti? Na, situacija su virusu palietė taip pat ir tautinė mažuma, visas tautinės mažumas Lenkijoje, taip pat ir lietuvius. Visų pirma, tai reikia pasakyti, kad dalis renginių, ir didelė dalis renginių, gauna finansavimą iš Lenkijos vidaus reikalų ministerijos, kur vyksta pagal pateiktus projektus. Ir dar reikia pasakyti, kad tokio koordinacinių punktų arba koordinacinių vienetų tai yra Lenkijos vyriausybės ir tautinių mažumų komisija. Ir šiuo metu, kadangi pandemija, reiškia, sutrukdė veiklą, ta prasme, kultūrinę veiklą, o kaip žinome, tautinių mažumų tautiniam identiteto palaikymui labai svarbu vaidmenį atlieka būtent kultūra ir kultūriniai renginiai, kurios organizuoja organizacijos, taip pat ir lietuviškos organizacijos, tai čia yra būtent ir dabar vyksta dėrybos, taip sakant, kadangi renginiai neįvyko, finansavimas buvo priskirtas ir ką dabar daryti. Tai mums jau teko įsiderėti, kad šiaip reikia pasakyti, kad bendrai vyriausybė nenumatė tokios situacijos, jeigu kalbam apie, aiškiai, ekonomikai numatė šitiems verslininkams pagalbą, tačiau tautinėms mažumoms ir bendrai organizacijoms nenumatė būtent tokios pagalbos. Tai mes kreipėmės į vidaus reikalų ministeriją, tautinių mažumų komisijos, tautinių mažumų pusė, kad mums taip pat būtų sudarytos tam tikros lengvatos, tam tikros sąlygos, kad tie nedingtų finansavimas. Šiuo metu vyksta, galima pasakyti, dėrybos labai smarkiai dėl, taip sakant, galimybės renginius perdėti į kitam terminui arba galimybės pakeisti renginių formą. Aišku, dabartinės technologijos laikotarpį, kada yra labai aukšto lygio technologijos, galima suorganizuoti kitokią formą, pavyzdžiui, per renginį virtualiai, pavyzdžiui, sąskrydis, mūsų toks renginys, kur susirenka visi ansambliai, galima padaryti filmą apie tai. Tai aišku, čia yra galimybių nemažai, tačiau reikia, kad būtų pritarta ir iš principo pakeistas, reiškia, projektas, ta prasme, bet to pačio finansavimo remuose. Taip kad vienu žodžiu, šiuo metu yra klausimas įsiderėta tai, kad galima perdėti terminą iki šių metų pabaigos ir ministerija yra lanksti dėl formos renginių pakeitimo. Jeigu kalbam apie spauda viskas vyksta gerai, viskas tvarkoja, taip sakant, čia pandemija nepalėtė šito, jeigu kalbam apie leidybą, tačiau jeigu kalbam apie dalykinę veiklą, čia vėlgi tas visą laiką yra reikalavimas 10% savo indėlio, kur visuomenės organizacijos sunkiai gauna šitą indėlį. Taigi vėlgi išsiderėta, kad nuo 10% ministerija gali sumažinti arba visiškai atleisti savo indėlio įnašą, taip sakant, dėl to, kad pandemijos metu buvo sunkios sąlygos gauti tą savo indėlį. Tai iš tikrųjų, viskas, jeigu jūs manęs paklausite dabar, ar valstybė remia, tai viskas, tas remimas yra labai sunkiai vyksta, tačiau viskas vyksta dėrybų pagrindu. Jeigu mes išsiderim kažką, jeigu įrodom argumentus, pateikiam labai svarus ir esam vieningi, tai tada ministerija, vidaus reikalų ministerija, tai reiškia Lenkijos vyriausybė, šiek tiek mums palengvina darbą. Bet tokio kažkokio supratimo, tokio, kad reikia tautinės mažumas saugoti ir jomis rūpintis, kadangi tai yra viena iš jautriausių visuomenės grupių, nėra. Neseniai vyko draugijos tarybos posėdis. Tai kokie klausimai buvo iškelti, kas nuspręsta? Na tai visų pirma, kaip mes gyvensime po
taip sakant, tolimesnį laikotarpį šiais metais, kadangi, kaip sakiau, renginiai neįvyko dalis renginių ir juos reikia dabar performuoti, taip sakant, pakeisti. Tai nutarta, kad sąskaitės vyks virtualiai, vaikų teatrų festivalis vyks rudenį, jeigu vaikai grįš į mokyklą, konkursai taip pat vyks rudenį, jeigu vaikai grįš į mokyklą. Kol kas tokie renginiai draugijos neįvyko. Bendrai nutartas dar yra, kadangi šiais metais kaip tik suvažiavimas, nutartas į delegatų suvažiavimo rinkimo principas. Taigi bus renkami delegatai per kaimo seniūnus, kad iš kiekvieno kaimo po delegatą arba po delegatus kelis, taip pat iš skyrų delegatai iš visos Lenkijos, na ir iš institucijų, tokių kaip kultūros namai, mokyklų, nu, vienu žodžiu, iš tų institucijų, kurios užsiima lietuvišką veiklą.